Labadiena. Alo. Ar oro pasipriešinimas yra konspiracijos teorija? Nu tai jo, nes visur sako, jie jį nekreipti dėmesio visose užduotyse, nu tai reiškia, nėra jo labai čia greičiausiai. Aš sakyčiau labiau socialinis konstruktas negu konspiracijos teorija. Ja. Aš manau taip, jin buvo sugalvota Izaoko Newtono paaiškinti, kodėl jo matematika nesueina. Ne, buvo NASA sukurta, kad negalėtume bet kas į kosmosą, mineralų eiti, kasti, gauti. Taip, aš nesu jo matęs, o tu esi? Ne, nesu. Tai va. Jo, nes fizikoje mes jo nepaisom. Oro pasipriešinimas yra biologų sugalvotas išmislas. Fizikai nepaiso oro pasipriešinimo. Aš tai tikiu jo, nors sakydama šitą gal mane sumuštėdu, bet... Nu, bet šiaip, kaip pagalvoju, tai čia vis dėlto religinės klausimas. Kai Alekno metu, mes žinom, kad optimalus kampas yra kem 5 laipsniai. Bet jisai taip nemeta. Kodėl? Masonų sąmokslas. Kad taip, melas, visiškas melas, niekada nemačiau. Manęs tai neveikia, aš bėgioju greitai, tai neveikia. Pučia vėjas smarkiai, tai yra toks dalykas. Nes nemačiau priešintis, kokios revoliucijos oro. Prancūzai tik va, prancūzų pasipriešinimas tikras. Kodėl oras nėra spalvotas? Nu tai nelabai gerai būtų, nes dievulis, jeigu spalvotą padaryti, nelabai pro jį matytume. Kas sakė, kad jis nespalvotas? Jis, man rodos, biški fizikos nemoka. Tai nespalvotas. Nu tai nes dujos, nu tai josgi bespalvės. Ar jūs manote, kad visos dujos yra bespalvės? Tai taip. Tai jeigu jis turėtų spalvotų, būtumės spalvotas. Kokia oro sudėtis būtų geresnė nei dabartinė? Argonas 100%. Kodėl? Kodėl? Nu, visi jaustume, kaip čia pasakius, nepasimauštume tam spaudimui, reakcijų visų dar kažko. Gyventume lengvai su sunkiosiom dujom. 30% deguonies ir 60% vandenilio. Čia 90%. Nu tai likus 10% chloras. 50% deguonies, 50% vandenilio, 50% helo, 3 hours later. 50% argono ir užtektų mano. Kas tavo matematikos mokytoja? Neturiu dėja. Tai pakeliam atgal į paleozojaus laikų atmosferą, turėsim dinozaurus. Tai šiam 6% vandenilio ir 3% deguonis, kad būtų smagiai. Vieną akimirką. Galbūt būtų juokinga, jeigu būtų daugiau helio. Mes būtumėm tokiai... Kodėl mėgstate kvėpuoti? Realiai dėl to, kad tiesiog nuo pat vaikystės tai dariau ir tiesiog įprotis. Kaip priklausomybė dorai. Ar manai galėtume atsikratyti šios priklausomybės? Ne, manau mirčiau. Nes reikia, tai nes gyventi reikia. Bet ar norėtumėte atsisakyti kvėpavimą? Kažkaip gerai jaučiasi toks. Jautiesi, kad nebūni sustingęs, nežinot, nekvėpuotum, tai labai ir nejudėtum. Man čia patinka gyventi. Kodėl dirbtinis intelektas vis dar nepakeitė nuolat meluojančių meteorologų? Nu tai čia, suprant, čia taip sudaryta, taip čia nori, didelis oras taip nori, kad mes tikėtume tais meteorologais. Nes meteorologai didesnį datasetą turi. Meteorologai liktų be darbo, mes kaip ir jos mėgstam, nežinau, aš kartais pažiūriu orus. Naglio šulijos vis tiek reikia. Tai jis pats meluoja, turbūt kartais, dėl to. Kodėl žmonės šiais laikais viską saugo debesise? Ar jie nežino, kad debesis yra laikini ir greitai išlyja? Nu tai gal trumpam reikia nais pasaugoti, nežinau. Jeigu ilgai saugoti, matyt, man nelabai svarbus dalykai. Nu jo, aš tai debesyse nieko nesaugau, debesis, ne.
Aš labiau ant molinių lentelių kaupiu informaciją. Efektyviausias būdas. Tai nes skraidžiu ir po to tu gali nusisavinti kitą debesį ir turėti... Tarkim, nebe vieną debesį, o 2 debesis. Ir tada, jeigu tam debesį kažkas kitas laikė, dabar tu turėsi daugiau dalykų ir visai patogu, visai gerai, tokie kaip nemokami dalykai. Ir kas nemėgsta nemokamų dalykų. Tiesiog patinka žmonėm debesys. Kodėl tu turi taip stumti? Aš nežinau. Nu, smagu debesys. Tai jie pasitikė tuo laikinumu. Tai reikia, kad kažkas išnyktų kars nuo karto, kad įvertintum labiau gyvenimą. Man patinka dalinti savo asmeninę informaciją internete. Kiek laiko Mikė Pūkuotukas galėtų išgyventi nekvepuodamas? 3 minutės. Manau, visas 5. Aš manau, solidžias 2 minutės. Panašiai, nu gal 3, jeigu pasisektų. Jis gali, nežinau, bet kiek išgyventi nekvepuodamas, nes jis pliušinis gyvūnas. Tol, kol žebenkštis suėstų. Kodėl jis turėtų nustoti gyventi? Visą likusį gyvenimą. Amžinai taipogi. Amžinai. Nu tai jo, visą likusį savo gyvenimą. Visą likusį gyvenimą. Jeigu panaudotume paršelį kaip balastą ir tą balioną, tai jisai galėtų ne tik skraidyti, bet ir kvėpuoti amžinai. Nu, žinau, tai kiek nori, jeigu meškinai, ten meškos ten nekvepuoja, man rodos. Jo, aš nesenai šnekėjau su Mikė Pūkuotuku, jis irgi metė kvėpavimo. Jau 2 metai, kaip nebekvepuoja. Tol, kol meduje vis dar liko oro burbuliukų atsargų. Kodėl vanduo krenta, ore debesis nekrenta? Vanduo sunkesnis už debesis, ką žinau, gal debesis ten palaiko, ten dievulis tenais laiko tas debesis ten už siūlų. Tai čia kaip būna, čia už siūlų palaiko tas debesis, ten lietus ten netyčia iškrito. Jo, čia pirmas kartas, kada sutinku su juo, dievulis visai stipriai laiko. Debesys turi tokius mažus propelerius ant apačios ir jie sukasi labai greitai, o kai nustoja suktis, pradeda lyti. Nes lėktuvai iš dangaus traukia debesis viršų, kad nenukristų. Bet vandens netraukia? Taip. Aš šiaip man regis žinau, nes debesis, kodėl mes matome juos tik tai šiaurinėje platumoje, o ne Arabijoje, pavyzdžiui? Dėl to, kad Arabai jie yra panaudoję tas technologijas, kaitinimo, kad išstumtų juos, kol vakarai vis dar to nesuprato, kad už debesų slepiasi palydovai, o debesys yra kartoninės iškarpos. Žmonės, pabuskit. Čia fizikinis klausimas? Nu gerai, čia jau rimtai reikia. O kaip jūs galvojate? Nu, kad rimtai reikia atsakyti. Nu, tai atsakykit rimtai. Nu, tai skiriasi tankiai, nu. Neturiu komentaro. Kuri Lietuvos vieta vietesnė už Palangą? Klaipėda. Šventoji. Nu tai, va šiaiptis, nu tai automagistralė Vilnius ten šiauliai, Kaunas šiauliai, tai gal vėjota turbūt. Toks tiesus kelias. Na, aš sakyčiau greitkelis, 13. Ir Šiauliuose prie viešbučio, žodžiu, ten ir toks užuovėje, ir ten pastoja visą laiką perpučia vis kiaulai vėjas. Ten vieningiausia vieta Lietuvoje, aš garantuoju. Šiaulių viešbutis, žodžiu. Skonio oro pardavinėtumėte ir koks būtų jūsų kompanijos pavadinimas? Kokį nors mėtinį, tokį, žinai, vidutinį. Pavadinimas greičiausiai eglės kvapas, ką žinau. Nesusiję, bet. Ar eglės kvepia mėtomis? Realiai, manau, netoli. Taip, tai sudegusių malkų kvapas. Tai yra, kai deginat malkas ir prie pat susirenkat visas dujas ir tada siūlot žmonėms kvepuoti. Tai jūs norėtumėte tiesiog duoti žmonėms smalkiam pakvepuoti? Ne, tai tik šiek tiek galima. Ir riboti dozės. Aš tai krepšinio kvapai, ten, nu visokių, pažiūrėjau, Lebrono Jameso kvapai, Michaelo Jordano ir kompanija bus Air Jordan. Kaip manote, kodėl oras krenta į viršų, o vanduo žemyn? Jūs neteisus, oras kyla, nes į viršų negalima kristi. Atsakom, ačiū, kad žiūrėjo, mieli žiūrovai, mokslo ir menų žinovai.
Taigi, dabar yra 4:28. Taip, jūs matot mane ant scenos. Taip, man nėra gerai.